Sveikinu Žalgirį su pergalė. Šiandien, galima sakyti, užstrigom agresyvioj Žalgirio gynyboj. O mes esam tokia komanda, kai strigom puolime, nerado motivacijos perlošti rungtynės nuo gynybos. Gynyboje gal irgi šiek tiek padarėm kelias taktinės klaidas, labai daug gavom vadinamų mismatch situacijų. Varžovai mus baudė. Na, kaip ir minėjau, pirmas faktas, kad varžovai buvo agresyvesni ir tai mus išmušė iš vėžių ir mes prie to neprisitaikėm. Na, apsunkino, jisai gana gerai žaidė, bet be abejo, neturėtų vieno žaidėjo kažkokia išėjimas ar ką, neturėtų komandai paveikti, bet šiandien dėja taip gaus. Aš tą patį priminiau ypatingai didžiosios pertraukos metu. Tai buvo komandos kaltė. Jeigu mūsų geriausias šiai dienai žaidėjas negavo nei vieno kamulio, nei vadinam transition polime, kuris yra labai geras. Antroje pusėje mes jau pradėjom jį maitinti kamuliais ir nei paprastose situacijos, tai čia buvo mūsų taktinis klaidas. Na taip, jisai tiesiai iš lėktuvo ir praktiškai tai tikrai nepademonstravo tą, ką gali. Ir trūksta treniruočių ir galbūt ir pasirengimo geresnio sezonui, taip kad, bet mes jo tikim, geras žaidėjas, tikimės, kad jis mums labai padės, tik ne dabar. Manau, kad sužaidėm tikrai solidžiai. Dėjom kažkokį tai mažą žingsnelį į priekį su rausme, disciplina ir fiziniu kontaktu. Aišku, biškį nuliūdino tą prastą atkarpą, sakysim, tikrai kur pralošėm 0-11 dienai, buvom kažkaip praradę ritmą ir padarėm 4 klaidas ir kaip jau įprasta, prieš mus visi labai greitai nubaudžia ją, tai įskyrus tos kelios minutės, kada pralaimėjom 0-11 su tikrai prastu ritmu ir kažkiek tai prarasta koncentracija, manau dominavome. Taip, kolega, pavyko susikirti labai nemažai tų žmonių mismečių, ar ne? Tikriausiai dėl to turėtumėte būti labai patenkinti savo komandą? Nu kaip, aš galvoju, kad Klaipėda mum davė tos mismečius, tai aišku, kai kuriuose situacijose reikėjo tik tai juos nubausti už tai. Ir kartais pavykdavo, kartais nepavykdavo. Aišku, čia jau tikrai geriau daro žaidėjai, kurie yra sistemai. Jie žino, kaip tas situacijas išnaudoti ir taip ir gavosi. Ir sakau, su kiekviena rungtynė man nori įsidėti kažkokius tai žingsniukus į priekį ir šiandien įvyko kažkoks mažas žingsniukas į priekį. Ir einam į tą laisvą dieną su gera nuotaika ir sugrįžę ruošimės Milanui. Bostas grįžo po 2 savaičių pertraukos. Kaip jis atrodo dabar sugrįžęs į aikštę? Daugiau negu 2 savaitės, man atrodo. Ar nežinau, ar man jau taip prailgo jos laukiant jo, aš nežinau. Nu ką, aišku, forma jo nelabai kokia, bet vis dėlto tai yra aukšto lygio žaidėjas. Tai sakau, kiekviena komanda norėtų turėti tokį žaidėją ir jis tikrai tikimės iš jo pagalbos, tikimės iš jo naudingo žaidimo ir vėlgi sakau, mes nesam Eurolygos komanda, kuri gali prarasti žaidėjus ir praktiškai nejausti jų ir mums kiekvienas yra labai svarbus ir kad tik mažiau būtų tų traumų. Išskyrus tas 4 minutės, jo, tikrai solidžiai žaidėm, tikrai, aišku, čia to laiko nėra, bet vis tiek pasidarai per tas 48 valandas 2 video sesijas ir kad nauji žaidėjai ypač suprastų, prieš ką jie žaidė ir tikrai, jeigu paimti tiek
jeigu paimti tiek Pipeiną, tiek Micičių, jie tikrai davė labai gerą toną rungtynėm gynyboje ir sakau, tikrai aš labai patenkintas įskyrus tom 4 minutėm. Mažiau net gal ten tų minučių buvo.